mano vaizdelis kur kas geresnis nei pirmose rungtynėse. Esam patenkinti, kaip komanda sureagavo po tų pirmų. Aišku, prisidėjo tai, kad mūsų tie nauji žaidėjai įnešė daug vėjo ir gerų dalykų. Šiandien, manau, buvom tikrai gyvi, greiti, kamuolys judėjo gerai. Dalinomės to kamuoliu, patakė metimus. Baudos gal ne taip gerai, bet visur kitur mes, kaip pasakyti, manau, kad žymiai buvom geresni. Gynyboje tų klaidelių, bet normalu, ne viskas. Kaip ir agresyvumas buvo neblogas, bet daug kur prasileidom, leidom varžoms atakuoti į savo stipresnes rankas. Tų prasiveržimų neprasižengdavom, kada reikėjo, kada turėjom, sakysim, dar nebuvom limite ir nesugebėdavom prasižengti, prasižengdavom vėliau. Tai, nu, taisytinų dalykų yra ir žinau, kad jų bus iki pat galo sezono, bet toks pirmas įspūdis, manau, kad geras, džiugus ir smagu. Smagu buvo žaisti arenoje, kuri bus mūsų, kaip ir namai, yra mūsų namai. Turiu pasidžiaugti tais sirgaliais, fanais, žmonėm, kurie atėjo ir noriu padėkoti. Ir kviečiu, kad jie ir toliau ateitų ir palaikytų. Ir gana, manau, kad labai gera tokia nebloga atmosfera gavosi. Treneri, noriu štai ko klausti. Tritaškiai, 14 iš 31. Visai netrodo, kad čia jūsų pirmasis rungtynės. Pataikėt kosmiškai, ištampytą varžovų gynybą, metę, kas norėjo, kad ne pusę komandos susimėtė tuos metimus. Tai matot, su Šiauliais irgi mes turėjom tų laisvų metimų, bet visiškai nepataikėm. Tai tie tritaškiai yra gerai tol, kol ramus, kol tu susikari ir tu meti laisvų metimą. Ir tada reikia žiūrėti, kodėl tu neįmeti. Aš manau, kad tiesiog reikėjo. Geri yra metikai, bet ar tos formos, ar trūko, ar tų dienų, bet kaip pasakyti, net ir geriems metikams būna tų blogų dienų. Tai žinau, kad galime mest, bet tai labai svarbiausia, kad susikūrėm progų, bet kiti dalykai turi stabilizuoti mūsų žaidimą, nes gali būti tokių dienų, kaip gerai, jeigu šiandien, bet gali būti dienų, kaip kad su Šiauliais, tai mes turim surasti būdų, kaip laimėti tokiom dienom. Gagičiaus vis dar nėra, debiutavo Mackevičius. Kaip jums pasirodė aukštaugio žaidimas? Nu, gerai, Egidijus išėjo, jo savo rolę atliko, taip kaip jisai sportuoja nuo pat pradžių su mumis. Dėl Mekoulų vėlavimo atvykimo, dėl Gagičiaus traumų, nu, pasinaudojom tą progą, kad, sakysime, Egidijus neturėjo kažkokio tai tokio pasiūlymo ir sutiko mums. Ir labai džiaugiamės, kad jisai sutiko mums ir toliau padėti. Tai, jisai tą savo rolę atliko ir ačiū, ir žinau, kad jisai stengsis ir duos savo geriausią, ką gali. Be kapitono sužaidėt šiandien, neprireikia Regimanto? Regimantas turi smulkę traumelę, tai tokia, taip sakys, buvo pasiruošęs žaist, bet su jo pakalbėjom, kad nu, jeigu reikės tai, bet bijom rizikuot, kad ten blogiau nepasidarytų. Po pirmų rungtynių turbūt matėt varžovų lyderis Jaylenas Scottas, ten Žalgirį buvo įmetęs, šiandien susimetė 21, ten keitėt žmonės su jo gynyboje, bet iš esmės darbas turbūt atliktas neblogai su jo. Taip, nu kai kur rizikavom, nu kai kurių, žinote, sunkoka iš vienų rungtynių, ypač tokių su Žalgiriu, kurie ten užlovė kažką tai labai, kažkokias tai gilias tas išvadas padaryti, bet manau, kad trenerių štabas paruošė gerai visą esminius dalykus, nes kažkiek, manau, kad nu, ir komandos braižo, tai ką gynyboje ir polime darosi, irgi nemačiau, kad labai kažką nustebintų, sakysim, ne, šiais laikais nelabai ką nusileisi, jo labiau, kad individualus veiksmai, žaidėjai, nu, koks tu esi, koks tu prieš tai sezoną, buvo toks ir dabar, labai nepasikeis. Kažkiek reikia prisimti topino tritaškius, tai, mano, mes taip prisipažinsiu, rizikavome, ir įsimėtė du, tai paskui stengiamės jau arčiau. Tai va toks, o daugiau kaip ir buvo teisingas planas, tik tai sakau, kad ne visada pavykdavo jį įgyvendinti. Nes ir ten ir į dešinės rankas prasileidom, ir nesubauduodom, kada reikia ten prasižengti.
Su Šiauliais nesukrito metimai, bet va, su baudom vėl tik 60%. Kaip čia paaiškinti šitą? Nu, sunku, kad žinočiau tą vienareikšmišką vieną atsakymą, tai turbūt būtų 100%. Gal kai kurie žaidėjai, gal reikėtos koncentracijos, irgi taip nepakeisi klikt, kaip tie tritaškiai. Buvo geriaus, tikėsimės, kad ir vėl dirbsime tiek koncentraciją, tiek metimų skaičius. Matot, ten gal nereikia tūkstantį sumės, bet reikia susikoncentruoti į tuos du metimus tiesiog ir juos įmesti. Dvejas skirtingos rungtynės, jau kažkokie štrichai, jau komandos vaizdas, jau dėliojasi, jau matot kažką, jau galima kažką bandyti apibendrinti, kažkam skirti vieną vaidmenį, kitą vaidmenį. Pagrindinis žaidėjas, kitas žaidėjas, metikas, lengvas kraštas. Nu, kaip žinot, kada kuri tą komandą popierį, tai kažką tai vaizdinius darai, atlieki, bet gyvenimas koreguoja ir betreniruodamas, be žaisdami rungtynės, tu pažįsti žaidėjus geriau, tu gal matai kažkokias jo savybės, kur gali labiau išnaudoti ir tą, kaip pasakyti, zulinamės. Tai to laiko reikės, bet nu, visumoj bendri tokie dalykai, manau, kad šiandien mes pamatėm, kad mes norim ir galim žaisti greitai, mes galim būti aštrus ir tas intensyvumas gynyboj turi būti irgi ir kietesnis, tai turbūt tokie tie pagrindiniai, o ten, žinote, kas tas startinis yra labai daug sureikšminta, yra daug, bus aišku, kaip mes žinome, tie žaidėjai, bet gali būti antras startinis, kuris nuo suolo, yra dėl taktinių, tu pradedi tai taip toliau ir manau, kad yra džiugu, kai turi daugiau, kai turi žaidėjų, kuriuos gali įvairiai išnaudoti ir įvairiais momentais ir rolės. Ir manau, kad gerai ir tai buvo mano, kaip mūsų, ne tik mano mintis, sakysim, su vadovybė, kad žaisti su dviem tokiais žaidėjais ar ballhandleriais, kaip pavadinsi. Manau, kad aukščiausiam lygiai tai panašiai komandų žaidžia, tada labiau gali kontroliuoti viską ir kurti. Žaidėjai nežaidė su Šiauliais, tie patys žmonės nežaidė šiandien, visi, kai sugrįš į dvyliktuką, visi nesutilps, tai tokia sveika konkurencija bus komandai, kad vieną mačą vienas registruotas, kitą. Žiūrėkit, palaukiam, kaip pasakyti, jo matot, va, Regimantui traumelį. Leiskit jiems sugrįžt, leiskit man pajusti tą problemą, kada jūs yra sugrįžę. Ir tada žiūrėsim ir bandysim spręsim. Nu ir kaip sezonas, aišku, matysim. Kaip bus, tada matysim, kaip viskas dėliojasi ir tada bus galima priimti kažkokius sprendimus. Dabar spėlioti ir iš anksto užbėginėti aš nenorėčiau. Todėl, kad iš savo patirties žinau, kad atsitinka visaip. Ir ką, ir tada paskui ieškosi arba vėl būsi septyniesi. Nelabai norėčiau pasilikti tokią situaciją. Sunkios rungtynės, atrodė, kad padarėm kažkokias išvadas po Žalgirio rungtynių. Turėjom jau pagaliau ir to, kaip pasakyti, krepšinio. Buvo kažkas panašaus į krepšinį, bent jau kokias 8 minutės. Ir po to vėl sugrįžome į tą pačią komandą, kuri buvo ką tik susirinkusi prieš sezoną, kuri žaidė prie Žalgirį. Ir nu, net to žaidimo negaliu pavadinti, ten tiesiog Žalgiris žaidė su mumis, tai lygiai tas pats ir buvo čionais šiandieną. Kelias 8 minutės gal sakau žaidėme krepšinį, o paskui leidome Vilkams parodyti savo geriausias pusės. Yra statistikos komponentų, kur nenusileidžiat varžoms, bet rezultatas rodo, kad kita, ką sakėt prieš rungtynes, ko tikėjotės, ar lyderiai šiek tiek nepatraukė, ar tie žmonės, kurie nuo suolo pakilo, neįsipaišė gerai, ar tiesiog Vulfsai per stiprus buvo? Tai visų pirma, mes sakėm, kad Vilkai tikrai bus nusiteikę ir jiems svarbios rungtynės, jie žaidžia pirmą kartą savo namų arenoje ir tikrai nebuvo, jie, manau, patenkinti prieš Šiaulius, laimėdami vos keliais taškais ir jie tikrai parodys tą savo veidą. Ir kad tai yra labai individualiai stipri komanda, tai ko tikėjomės, tai ir gavom. Ir bandėme paruošti komandą, kad nenusileisti kontaktui, kad duoti kontaktą, net jeigu kur reikia kartais ir didesnį. Bet kol kas nerandu kelio į savo žaidėjų ausis, tikriausiai į savo žaidėjų mintis. Nes jau ne vieną kartą mes kartuojam ir atrodo treniruotėsi vienas prieš kitą taip gerai kaunasi, bet rungtynėse kažkas jiema ir išsijungia.
Netrodo, kad stinga šiek tiek susikalbėjimo tarpusavio bendradarbiavimo, nes Vulfsai puikiai ties perimetru skirsta kamuolį prileido tritaškių vos ne 50%. Be abejo, trūksta ir žinau, kad Roma nepasistatė per vieną dieną ir kad reikės labai daug darbo įdėti, kad šitą komandą sulibyti, nes visgi ganėtinai turime jauną komandą, neturime didelės patirties tokios, kokia turi Vilkai savo sudėtyje, visi vis tiek patyrė žaidėjai aukščiausio lygio meistrai, tai mums iki to reikia kopti, bet aš ir savo žaidėjams sakiau, kad aš tikrai neprarasiu vilties ir motivacijos su jais dirbti ir aš žinau, kad su jais reikės dirbti ir su manim bus sunku jiems, bet jeigu jie tikrai kažko nori pasiekti, turi būti su manim, tikėti manim ir mes tikrai Ir jiems geriau bus sezono pabaigoje, ir man bus geriau. Kontrastas akivaizdus dvejas rungtynės, pralaimėjo skaudžiai, bet žaidė su favoritais. Tenka pripažinti. Ir trečias mačas su Rytu laukia, ar jau dabar yra minčių apie kažkokį komandos pastiprinimą? Kol kas ne, aš tikiu savo žaidėjais. Žinau, ką aš susirinkau, aš tikrai matau, kokias jų yra galimybės ir koks yra jų potencialas. Tiesiog reikia turėti didesnės kantrybės, kurios aš tikriausiai pats neturiu jos labai daug, bet rungtynės po rungtynių mane nuleidžia ant žemės ir matos, kad reikės įdėti nemažai pastangų darbo, bet aš manau, kad ir šita sudėtis, ir jeigu jie patys savim tikės, tikrai gali sezono eigoje žymiai geriau atrodyti ir įsivažiuoti. Pagrindinės bėdos šiuose rungtynėse, ką kalbėsit savo auklėtiniams, ką sakėt po Žalgirio, ką kalbėsit dabar, nes situacija iš esmės panaši buvo? Pagrindinė bėda tai pasidavimas. Kai varžovai jau mūsų pabėga 20 taškų Ir atrodo, tikrai buvo neblogos tos rungtynės, mes galėjome ir grįžti, buvom trečiam kelny sumažinę vėl iki 15, turėjom neblogą bangą ir paskui vėl vienas kitas tritaškis, vienas kitas keitimas ir mes nuleidžiam rankas. Ir mes nebenorime gintis, mes nebenorime padaryti pražangos, mes nebenorime pastumti, mes norime tik tai spulti. O Lietuvos krepšinio lygoje vien polimu, manau, kad rungtynė nebus lengva laimėti. Ar jau dabar atrodo, kad yra teisingas legionierių pasirinkimas? Aš kaip ir sakiau, aš jais visais tikiu. Aš su jais visais dirbsiu, aš turiu kantrybės, jiems bus sunku su manim, jeigu jiems bus per sunku, jie pasirinks gal kitą kelią kažkur tai kitur, bet yra labai lengva pakeimti ir išmesti. Mes nesam ten didžiausio biudžeto komanda, kad aš noriu susirinkau Eurolygos žvaigždės. Aš susirinkau komandą, su kuriais reikės dirbti. Ir aš jais tikiu, ir jie dirbs, ir mes tikrai kažką pasieksim.